Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes pradėsim žaisti Plants vs. Zombies. Ir štai va, mes susikūrėmės dabar userį ir mes vadinsimės L2 Gamers Team. Oi, tokių nebeleidžia raidžių rašyti, tai liks L2 Gamers T, L2 Gamers arba Tėlė. Ir va, mes tokie ir būsim. Štai va, nelaukim ir pradėkime žaisti. Štai va, čia yra introduction. Ir čia toks buvo. Čia dabar viso pradžia. Ir čia mes pradedam nuo vienos linijos. Mes gaunam šitą 50 salučių ir pirmąjį tą augalą. Pišiuterį. Štai va, mes jau pastatėm 2. Zombi neturi prieiti mūsų namų, jų turi nesuvalgyti, ten, nu žodžiu, neįsilaužti. Ir čia viso žaidimo esmė, tie augalai turi ginti, kad jie neprieitų čia. Štai. Čia mes jau turim 3. Tai štai va, Final Wave prasidėjo. Nu va. Čia jie dabar šaudosi. Ir zombiai neįsilaužė pas mus. Ir štai va, mes gaunam Sunflower. Jo, Sunflower. Gerai. Ir mes antrą levą einam sekantį. Ir štai va, mums reikia pastatyti saulutę. Be saulučių mes neišsiverstume. Nes jos duoda, žinot, saulučių, iš kurių reikia statyti augalus, be jų pražūtumėm. Patys būtiniausi dalykai šitame žaidime, pats būtiniausias augalas. Nes be jo gynybos nebūtų, suprantat. Čia šuo 2 eilutės pastačiau. Va. Štai. Antrą dedam. Op, op. Na, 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 na. Ir va, mes turime daugiau pinigų, tų saulučių, dar statausi, kaip matot. Štai va taip. Opa, opa. Op. Oi. Štai. Nu ir va, pažiūrėkim, kaip jie pralaimės. Aš tikrai čia įsitikinęs. Čia tikrai sutvarkys. Nu ir va, sutvarkė.
ir gavome Cherry Bomb. Ir va, gavome naują plentą, augalą, kuris pridaro daug žalos zombiams. Ir gerai, štai va, mes vėl pradam žaisti kitą trečią jau levelį. Opa. Opa. Ir va. The zombies are coming. Tam mes va, aš padėsiu čia. Kaimynai vėl gręžia. Jau antrą dieną. Jeigu biškį girdėsi, nesupykit, nes ten ant kaimynų pykit. Ir štai va, dedam antrą augalą. Padėjom dvi lūtės, dabar galbūt mum ir užteks. Op, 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 op. Jas, turim visos vietos, visi pakrašiai apsaugoti. Beliko tik tai, žinot, sužaisti iki pat galo. Štai. Ir va, turime gan stiprią armiją. Va. Va, matot, mes laikomės gerai. Opa. Opa. Ir va, turime trys eilutės. Nu ir pažiūrėkim, kas čia stipriausias. O taigi mes. Oh yeah. Peanut. Gerai. Ir mes jau per visą lauką esame, žaidžiam ketvirtą levelį. Ir va, mes jau pradėjome. Šitai bus visada, šitie trys, jau viskas. The zombies are coming. Viskas, zombies are coming. Gerai, šaičia zombiai kapojasi. Mes pastatykim biškį salučių. Ir va, jau pradėjo zombių daugėti. Tai laukiame saulučių. Nu, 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 nu. Ir štai dedame daugiau.
Laukiam, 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 saulutės, dirbkit, dirbkit. Dirbkit, dar vieną reikia. Opa. Na ir va. Ar mum apsimokėtų dar tėti? Nu, atrodo, kad užteks. Ir va. Štai. Op, op. Oi, čia vienas dirbo, oi, biškį užsimigau. Ai, nežinau, ar kaip, ar mes, ar čia laimėsi. Man atrodo, jie tai tikrai successful išsigelbėjo. Nes jau su tokiu, jau ant galvos, jau kaip apsauga. Pati sunkiausiai kur su bucketu, bucket headai. Čia su tuo plentu, tuo, ką žinau, čia kažkoks tai chuinė, kur gatvėsi. Ten. Deda. Kai ką nors tvarko, žinot. Va. Ir štai. Čia dedam. Čia, šita čia. Dar vienas saulutė rodas, nu kaip va. Ir štai va, kaip čia viskas atrodo. Pažiūrim. Ir štai. Mes gavome kastuvą. Koks kaip kietai. Įsikrūžiau ir geras dalykas. Čia galima kokį nors pakeisti augalą. Va. Ir štai va. Ir mums davė žaisti bowlingą. Čia galime su zombis tikrai pasitaškyti. Čia zombių numušinėtojai. Čia pats geriausias. Žinot. Opa. Opa, reikia double killą padaryti. Opa, čia tikriausiai padarysiu. Ne, nepadariau. Gal dabar padarysiu. Ne. Opa, įkirtau tam. Oi, nereikia man kastų. Opa. Varom. Zombiai, bėkit. Opa, o, trys. Ai. Yes. Gerai, taip gražiai nužudžiau. Op. Ne. Nah.
Ir va. Taip. A huge wave zombies are approaching. Final wave. Ir štai va, gavome Potato Mine. Opa, spadown. Ir štai va, prisidėjo dar vienas zombis. Tai vadinamas, aš vadinu iki gimnastų. Ir va. Dėkim augalus. Jau žaidžiam šeštą levą. Dedam minas, ant kurių jie užlips ir po to nebenulips. Galiu ant šito dėti, bet nesvarbu. Jis vis tiek spadau. Opa, čia neblogas buvo. Čia geras tikrai buvo. Man rodos, per arti padėjau. Ne, išlysk. Ne taip padariau. Nu, nesvarbu, žaidžiam vis tiek. Op. Dedame daug. Daug augalų. Op. Dėkim. Ir štai. Peršoko kaip senis vaikšto. Apa. Gimnastas su lazdykė kaip su kirviu. Gerai. Huge zombies approach. Huge. Ir pažiūrim. Aik tu savo, suvalgė mūsų minčiką. Ką daryti? Ir štai va, gavome Ice pea shooter. Ne. Snow pea.
Štai va. Šitas tas pats galima sakyti tik tais. Kaip manot? Tas pats tik jisai šaldo. Plius šaldo. Gerai. Padėsiu ant trečio, nežinau. Gal išlys. Nes manau, kad trys langeliai skyrė. Prašau, išlys. Jas, išlinda. Sakau, kad išlys. Tikėjau jom ir išlindo. Dedam nuo pačios, po biškį viršų kilsi. Ir jis jas ištaškė kaip iš... Kaip kokį, ką žinau, kitą bulvę. Ir štai, turime du pišiuterius. Jos šaldo. Saulutės greičiau. Ne. Opa, spėjo. A, tas gimnastas toj. Nebepaeis. Gerai. Štai sėk nugalavis. Ir štai. Galime dėti adonsus. Ir mes dėkim pišiuterius kaip pagalbininkus. Čia dedame. Ir va. Ir štai. Pareina. Ir va. Mes pišiuterių pridėjom. Ir štai, tų gimnastų vis daugėja. Opa. Ir štai. Padėkime minčiką čia kokią. Gerai, half vėjos. Čia vadinu half vėjų, nes pusė progres. Gerai. O, net minčikas neprireikė. Na. Štai čia mes toliau žaidžiam. Ir va, čia gimnastas. Ah, na štai. Pusė praėjo. Galim šiaip dabar žiūrėti, nes ką žinau, kaip čia bus. Va, dedam dar tuos. Štai.
Šitas tikrai nespės ateiti, jau bus nužudytas, nes dar plus. Dedam čia, kad daugiau būtų tos gynybos, žinot. Opa. Nu va. Nu va, greit bus final vėjus. Ir va dar toj dar vieną nupirku. Greit, esi džiaugiasi, kad nesprogo. Nu va. Nu ir štai. Galim pažiūrėti. Gerai, čia galėsime bombą padėti. Biški skydų tai tikrai nereikia. Na, aš geriau pažiūrėsiu. Na va. Gimnastas į priekį, žinot, kaip visada. Greičius aspūdau buvo. Ir va. Viskas. Ir laimėjo mano mėgstamiausią augalą. Vieną iš mėgstamiausių. Man šitas praeina, žiūrim. Tai va, čia jau yra, atsirado bucketheadai. Conehead, zombis paprastas, čia bucketheadas. Gerai, imam ta. Man tie yra, be jų gerai bus, nu, neimsiu cherry bombo. Gerai būtų, bet aš neimsiu. Norėčiau, bet matot, neina. Nu va, pradam žaisti 8 levą. Ai, nu rimtai. Štai va, darysiu savo labai mėgstamą taktiką šitam levė. Tai persimėsiu pelę. Ui, čia biški. Tikriausiai nieko. Ai, viskas gerai. Tai sudėsiu visą eilutę, žinot. Darysiu savo mėgstamą taktiką. Čia kokį miną uždėsiu. Gerai. Mina, su minomis ir tais gali laimėti šitą levą. Čia taip už kartą, jei žinot, ar prarys. Žinai, ilgai kramtyti reikia, nes zombis, žinot. Na, štai. Ačiū padėjau skydą, žinot, kad, aišku, jos iškart sutvarkytų. Gerai, tai čia mes suspėsim viską, trečią padėsim. Gerai, štai čia dedam pišiuterį. Nu va. Nu štai va, čia dar skydą. Čia užteks pišiuterių pridėti. Va, jau bucketheadu eina tas zombis. Ne, aš tiesiog nedėsiu čia. Čia būsiu apsiginklavęs taip normaliai, kad prieš bucketheadus.
kokius 3-4 padėsiu. Vieną su fryzu ir dar vieną. Va. Ai, čia prarystas. Ai, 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 ai. Tikrai, tegul šitą sukramto. Prisirinks daugiau zombių. Ai, va, praryja. Gerai. Tegul tie praryja. Čia daugiau prisirinks. Jau ką, turiu kastuvą. Gerai. Čia man jau prisikaupė. Ir va, jo sutvarkys. Jo, 2-1. Gerai. Viskas gerai. Tos tegul praryja. Atsargai tos. Atsargai padėsiu. Tie pasiruošę valgyti. Tas irgi greit bus pasiruošęs. Ir va. Čia išlys. Nu ir štai. Taip ir. Ai, žodžiu. Čia išlys minčiką greit. Va, viskas. Ir atsirakiname, kaip matome, repeater. Taip atkartoja. Repeater. Double pit. P-shooter. Čia kaip 2-1. Gerai, pasimsiu tą, tą. Šitą saulutę. Kurio nors nereikia imti, kurio. Ne. Neimsiu P-shooterio, paimsiu miną ir tą. Gerai. Nu štai. Ir užkart saulutę gauname. Ir vėl gausime. Opa. Nu va, saulutės gavome. Eina zombies, zombies are coming. Gerai. Va, čia jau 9 levelis. Visai įdomiai man dabar yra žaisti. Va, zombies eina. Jau turim normaliai pinigų. Tai sustaupysim normaliai, po biški, žinot. Statom repeaterį. Čia kokį miną pastatome. O, kaip tik. Lyg žinočiau. Geras. Nu gerai. Čia. Čia valgytoja. Prie skydą, nes jam reikalingas skydas. Čia minčika. Gerai. Kaip ir. Aha, tas suvalgė. Čia repeaterį. Tam užspėsim uždėti. O. Ai, čia miną padėsiu. Tasai vis tiek nieko.
Kliuvome į bėdą. Esame bėdoj. Ai, būtų suvalgęs. Ir aš nukasiu. Ai. Gerai, reikia laukti tų saulučių dabar, reikia laukti. Gerai. Štai, sulaukiau. Reikia dabar pasiruošti prieš bucketheadus. Kovoti, nes jie greit išlys. Gerai. Čia dedame antrą. Ne, iš tikrųjų, kam aš čia pastačiau. Nu gerai, gal spės išlysti. Nebespės. Šitas suvalgys. Tai bucketheadai išlys. Ten aš paskiau stupiusiu, dabar čia stvarkysiu, bus 4 pišiuteriai. Čia ta, čia ana. Tai vienas suvalgyk. Ai, nu gerai. Parpiš bucketheadą, reikia biškį. Gerai. Pasiruošti. Gerai. Čia padėsiu, čia užteksiu, čia net nereikia net skydų. Čia to išlystas. Coneheadas išlindo. A, nu štai. Yes, ir norėjo, gerai. Viskas perfekt dabar. Perfekt. O čia jau nebe perfekt. Kad greičiau užkrautų. Ne, ir peršoko. Viskas. Jam dabar. Kaip ir jam. Ne. Gerai. Čia man, aš čia nesirūpinu, net nesiruošiu rūpintis. Gerai, bucketheadai. Gerai, čia bandysim kažką sugalvoti. Noriu su jais kažkaip. Jei, davai prieikit, valgykit. Ja, pradėjo valgyti, dabar aš dedu miną. Jie du valgo. Dabar vienas valgys. Tas jį peršoks. Suvipė padeda. Gerai. Tais nesirūpinu, sutvarkys kaip šūdo.
Gerai, tas keista, suvalgys. Ir štai, mes gavome raštelį. Opa. Hello, you are about to launch an all-out attack on the house. Sincerely, the zombies. Kažkaip, žinai, nelabai skaitau, o Jėzu, kiek daug. Gerai. Dabar strategingai man patinka, kai duoda augalus. Tai aš juos gerai moku panaudoti. Aš jau žinau, kam panaudoju. Šaldytojas per vidurį. Cherry bombo kol kas nereikia naudoti. O, čia kaip, čia tie kaip tie yra, o tas per vidurį bus kaip tas dvigubas. Dvigubas ir kaip tas šaldytojas. Čia bus keturgubas. Čia jau viskas, čia jau pats galingiausias, galima sakyti. Žiauriai galingas. Prieš bucket headą čia dėsiu. Čia geriau į čia į pagalbą. Nes čia yra tik double. Bus triple ir dar plus šaldys. Tas spės išlysti kaip... Taip galvoju. Jo, spėjo išlysti. Čia jau jį tikrai sutvarkys. Čia dar dedam dabu. Čia jau bus užtikrintas. Saugumas čia dedam. Du, čia irgi užtikrintas. Ir va, pridėsiu čia. Jo. Štai. Čia kol kas viskas gerai. Čia galim padėti. Šurva, nu va. Šitą... Jo, suvalgys, nes per arti padės. Dar kokią skydą būčiau padės, jo. Čia taip ar taip greit bus sutvarkyti visi zombiai. Sunkiai atsilaikytų. Jo. Čia jau tie patys galingiausi. Nu, pažiūrim, kaip nugalės. Pažiūrim. Nu čia jau žiauriai sunkiai atsilaikyti. Būtum. Nu ir va, ir nebėra. Thank you.
pabando tik suvalgyti, žinot. Nu va, čia taip, žinot, čia jau 10 levas ir... Nu ir aš baigsiu, nes čia jau tas jau pirmo čepterio paskutinis. Ir štai čia approach. Explodonator achievements. Ir štai įveikėm 10 levelį. Štai va, čia ir baigsime. Su jumis buvo L2 Gamers Team. Ir norėtum, kad mus prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Ir lauktumėt antro stage arba antro epizodo, antro chapterio. Sakykit kaip norit. Va, antro stage'o pirmas levas. Štai va. Iki...